Labą dieną, kviečiame kartu peržvelgti šios dienos sausio 16-osios aktualijas. Pirmiausiai žinios iš Europos. Europos audito rūmai nustatė, kad 3 ES šalys itin neefektyviai naudojo energijai taupyti skirtus pinigus, tarp jų ir Lietuva. Europos audito rūmai tikrino 24 didžiausias išmokas 2007-13 metais gavusių 3 šalių Čekijos, Italijos ir Lietuvos vykdytus energijos taupimo projektus ir juos įvertinę paskelbė, kad darbai vykdomi nerentabiliai. Išvadose auditoriai teigia, kad energijos taupimui didinti visose šalyse buvo skirta tik apie 20% lėšų. Didelė dalis pinigų išleisti valstybinių pastatų patogumui didinti ar net jiems gražinti. Sprendimą ar imtis kitokių sankcijų turi priimti Europos komisija. Dar vienai eurozonos šaliai gręsia bankrotas. Kipras prašo 12 milijardų eurų savo bankams gelbėti, tačiau eurozonos politikai neskuba to daryti, motivuodami jo Kipro verslo modelis paremtas mokesčių slėpimu. Praėjusį penktadienį Kipre apsilankiusi Vokietijos kanclerė Angela Merkel taip pat pareiškė, kad šiai šaliai nebus sudarytos jokios specialios sąlygos. Tačiau Tarptautinis valiutos fondas teigia neturintis įrodymų, kad Kipro bankai slepia mokesčius. Be to, nuo diplomatų, jei Kipras gaus prašomus 12 milijardų eurų, bus išgelbėti ne tik jo bankai, bet ir stabilizuota finansų sistema, kuriai grėsia žlugimas. Galutinis sprendimas dėl Kipro bus priimtas tik po vasario 17-osios, tai yra jau įvykus Kipro prezidento rinkimams. Grįžtame į Lietuvą ir gera naujiena vilniečiams bei miesto svečiams. Šiandien prie Baltojo tilto jau pradėjo veikti ledo čiuožykla po atviru dangumi. Oficialus jos atidarymas su programa numatyta šeštadienį sausio 19-ąją. Čia čiuožykla unikali tuo, kad ji veiks ir nustojus spausti šaltukai, kadangi po tikro ledo sluoksniais yra sintetinis ledas, tinkamas čiuožinėti ir esant pliusiniai temperatūrai. Neturintis pačiūžų žmonės galės jas išsinuomoti. Na, o čiuožykla prie Baltojo tilto veiks iki kovo 31-osios dienos. Kultūros naujienos. Vilniaus paveikslų galerijoje pristatoma dailininkės Domicelės Tarabildienės 100-osioms gimimo metinėms skirta kūrybos paroda. Gausi ir daugiabriaunė menininkės kūryba apima įvairias dailės rytis – estampą, knygų iliustraciją ir taikomąją grafiką, tapybą, skulptūrą ir fotografiją. Parodoje apžvelgiama jos kūrybos raida – nuo studijų metų skulptūrų, ankstyvųjų apipavidalintų knygelių iki paskutiniosios Norberto Vėliaus sudarytos lietuvių etiologinių sakmių knygos Kaip atsirado žemė. Ekspozicija Vilniaus paveikslų galerijoje lauks iki sausio 27 dienos. Sportas. Vakar Dakaro ralio dalyviai važiavo 10-ąjį etapą ir įveikė 632 km. Mūsų ekipažas Benediktas Vanagas ir Saulius Jurgelėnas atvažiavo 76 ir bendroje įskaitoje automobilių klasėje pakilo į 75-ąją vietą. Sportininkai ir vėl turėjo techninių problemų ir pametė galinį automobilio sparną. Bendrojoje įskaitoje pirmauja prancūzas Peter Ancelis. Šiandien sportininkai vėl važiuos ir Dakaro ralio dalyviams teks įveikti skirtingas distancijas. Motociklininkams 483 km, automobiliams ir sunkvežimiams 481 km. Orai. Ateinančią naktį daugelyje šalies rytinių rajonų turėtų pasnygti, Vilniuje gali snigti smarkiai. Bus apie 7-9 laipsnių šalčio. Dieną snigs jau negausiai, pūs šiaurinių krypčių vėjas, temperatūra apie 5-9 laipsnių šalčio. Kągi šiandien tiek, iki rytojaus.